Naujienos iš Lietuvos. Prezidentas Gitanas Nausėda teigia, kad penktadienį posėdžiavusi Valstybės gynimo taryba sutarė 2026-2030 metų laikotarpiu šalies gynybai kasmet skirti 5-6% nuo bendrojo vidaus produkto. Paklaustas, kaip žadama pasiekti 5 arba 6% nuo BVP finansavimo gynybai, prezidentas nurodė, kad tai padaryti įmanoma tik perskirčius šalies resursus. Jeigu pažvelgtume į pastarosius metus, tai mūsų krašto apsaugos finansavimas net ir procentinė išraiška bemaž dvigubėja. Net ir palyginti su šiais metais numatytų finansavimu, tai yra pakankamai ryškus šuolis. Todėl neabejotina, kad tokį finansavimo kartu nenusižengdami fiskalinės drausmės reikalavimams galėsime pasiekti tik perskirstydami resursus, atsisakydami galbūt nereikalingų funkcijų kitose viešojo gyvenimo srityse, žurnalistams pabrėžė Gitanas Nausėda. Taip pat jis pažymėjo būtinybę vengti mokesčių didinimo gyventojams. Labai nenorėčiau, kad krašto apsaugos didesnis finansavimas gyventojų būtų siejamas su didėjančia mokesčių našta. Manau, kad šito privalome išvengti, akcentavo šalies vadovas. Primename, kad pasiekus 5% BVP vadinamasis gynybos biudžetas viršys daugiau negu 20% viso Lietuvos biudžeto. Baltarusijos opozicionieriams siekiant išduoti alternatyviosios pasus savo piliečiams, Vidaus reikalų ministerija pabrėžė, šie dokumentai neturi teisinės galios. Minėti dokumentai neturi teisinės galios, ketvirtadienį perduotame komentare nurodė VRM. Taip pat ministerija pažymė, kad prie šios Baltarusijos opozicinių jėgų iniciatyvos Lietuvos institucijos neprisideda. Be to VRM primena, kad Lietuvoje gali būti išduodamas užsieniečių pasas, jei dėl objektyvių priežasčių jis negali gauti kelionės dokumento iš savo kilmės valstybės kompetentingų institucijų. Trečiadienį Baltarusijos opozicijos vadinamoji lyderė Svetlana Tikhanovskaja pranešė, kad sausio 26 šalies demokratinės jėgos vizito Varšuvoje metu planuoja pristatyti naujosios Baltarusijos pasą. Baltarusijos opozicionieriams paskelbus apie šią iniciatyvą savo šalies piliečiams išduoti pasus su baltarusišku vyčiu, keletas Seimo konservatorių kreipėsi į užsienio reikalų ministeriją. Politikai paragino imtis priemonių dėl esą Lietuvos valstybės simbolikos naudojimo. Savo ruožtų URM pabrėžė, kad Lietuva prie šios iniciatyvos įgyvendinimo neprisideda. Taip pat perduotame komentare akcentuota, jog problemos dėl dokumentų viršelį vaizduojama į vytį panašaus simbolio pahonios institucija nemato. Dar 2023 m. rugpjūtį Baltarusijos vadinamoji opozicija pristatė iniciatyvą dėl alternatyvaus šios šalies paso. Tuomet buvo pranešta, kad vyksta derybos ir su Europos Sąjunga, siekiant šį dokumentą legitimizuoti. Taip pat tuomet Svetlana Tikhanovskaja pirmą kartą pasidalijo paso maketu, dokumentų viršelį puošė į vytį panašus simbolis pahonė. Seimui ketinant pavesti valstybės kontrolę atlikti Lietuvos nacionalinio radijo ir televizijos veiklos auditą, premjeras Gintautas Paluckas remia pastarąją iniciatyvą. Kaip teigia ministrų pirmininkų patarėjas Justinas Argustas, tokie valstybiniai auditai yra įprastas ir natūralus dalykas, o mokesčių mokėtojų pinigai turi būti naudojami efektyviai ir skaidriai. Šiuo atveju kalbame apie šimtus milijonų eurų, kasmet augantį finansavimą ir viešą interesą. Žinoti, kaip vykdomi išsikelti tikslai, strategija ir panašiai, nurodė jis. Ministro pirmininko atstovų teigimu, sprendimas pavesti valstybės kontrolę atlikti auditą Seimo daugumos valia. Taip pat jis pastebi, vyriausybės programai yra įrašytas įpareigojimas stiprinti visuomeninį transliuotę ir užtikrinti nešališką nuomonių įvairovę ir visuomenės švietimą skirtingose srityse atitinkantį kokybišką turinį. Valstybės kontrolės nepriklausomas ir objektyvus vertinimas bei teikiamas rekomendacijos ir skirtos būtent tam, kad institucijos ir įstaigos dirbtų veiksmingiau, didintų vertę visuomeniai, naudą valstybei ir prisidėtų prie teigiamų pokyčių. Premjero poziciją išdėstė Argustas. Primename, kad pavasario sesijos metu Seimas ketina apsispręsti ar pavesti valstybės kontrolę atlikti LRT veiklos auditą. Atlikti LRT auditą vienas iš Nemuno aušros rinkiminių siekių. Anksčiau Žemaitaitis tikino, kad Seimo audito komitetas kosminiu greičiu aiškinsis LRT finansavimo klausimą. Gruodį aušriečių pirmininkaujamas Seimo audito komitetas pasiūlė valstybės kontrolė imtis tokio audito. Šiuo metu LRT biudžetas yra 79,6 milijonų eurų. Prieš šiais metais vykstantį Aušvico koncentracijos stovyklos išvadavimo 80-asias metinių minėjimą Seimas priėmė rezoliuciją, kuria Lietuvos ir pasaulio visuomenės ragina išlikti budriomis dėl antisemitizmo, rasizmo, ksenofobijos ir kitų plintančių neapykantos formų. Už rezoliuciją balsavo 83 Seimo nariai, prieš balsavusių nebuvo, susilaikė 5 parlamentarai. Balsuojant dėl šios rezoliucijos
susilaikė Seimo Lietuvos valstiečių, žaliųjų ir krikščioniškųjų šeimų sąjungos frakcijų atstovai Valius Ąžuolas, Ignas Vėgėlė, Rimas Jonas Jankūnas, Eimantas Kirkutis ir mišriai Seimo narių grupį priklausantis Vytautas Sinica. Savo ruoštų kritikos dėl savo pasisakymo apie žydų tautybės asmenį susilaukęs Nemuno aušros lyderis Remigijus Žemaitaitis balsavo už šios rezoliucijos priėmimą. Seimas šią rezoliuciją siūlo pakeisti Lietuvos atmintinų dienų įstatymą ir rugsėjo 23-ąją paskelbti Lietuvos žydų holokausto ir jų pasipriešinimo naciams atminimo diena. Tuo metu sausio 27-ąją siūloma Lietuvoje minėti kaip tarptautinę holokausto aukų atminimo dieną ir atminti tuos, kurie priešinosi nacistiniam režimui bei gelbėjo režimo aukas, kovojo už žmonių gyvybės ir laisvės. Naujienos iš užsienio. JAV prezidento Joe Biden administracija pirmadienį paskelbė apie naujus ribojimus, kuriais siekiama išlaikyti Amerikos lyderystę dirbtinio intelekto varžybose. Todėl siekdama apsisaugoti, kad pažangiausios technologijos nepatektų į Kiniją ar Rusiją, JAV ribos dirbtinio intelekto vystymui naudojimų lustų eksportą. Išimtis bus taikoma tik 18 artimiausių JAV partnerių, tokių kaip Vokietija, Nyderlandai, Didžioji Britanija, Švedija, Suomija, Norvegija, Japonija, Pietų Korėja, Taivanas, Australija, Prancūzija, Airija, Italija ir keletas kitų. Iš viso JAV sąjungininkų sąrašą pateko 10 ES narių, bet 17 nepateko. Nei Lietuvos, nei kitų Baltijos šalių, nei Lenkijos šiame sąraše nėra. Ketvirtadienį Didžiosios Britanijos energetikos milžinė British Petroleum, trumpinys BP, pranešė, kad siekdama sumažinti išlaidas panaikins 4700 darbo vietų, atleisdama maždaug 5% savo darbuotojų bei atsisakys 1000 rangovų. Generalinis direktorius Murray's Auchincloss bendrovei pradės vadovauti prieš metus, didžiausią dėmesį skyrė naftai ir dujoms, siekdamas padidinti BP pelną ir mažino grupės tikslus klimato srityje. BP turinti apie 90 000 nuolatinio personalo darbuotojų visame pasaulyje, nurodė, kad artimiausiu metu ketina atsisakyti dar daugiau etatų. Taip pat daugiau nei 3000 pozicijų sumažinsime rangovų skaičių, o 2600 pozicijų jau panaikinta. Šios naujienos sekė po pranešimo praėjusią mėnesį, kad Britų bendrovė iki 2030 metų reikšmingai sumažins investicijas į atsinaujinančią energiją. Tai atitinka ir konkurentė Shell pranešimą, kad ji nebevystys naujų jūrinių vėjo jėgainių projektų. Jungtinės karalystės policija trečiadienį pranešė suėmusi 2 paauglius įtariamų žmogžudystę po to, kai Londono autobuse peiliu buvo mirtinai subadytas 14 metų berniukas. Kelaina Bukasa mirė po to, kai praėjusią savaitę vidury baltos dienos buvo užpultas pietryčių Londono Woolwicho rajone. Tai buvo naujausia iš virtinės šokiruojančių paauglių žūčių per užpuolimus peiliu. Praėjusiais metais Londone peiliu buvo mirtinai subadyta 10 paauglių, o 2023 metais 18. Po Keliano mirties Britų laikraščiuose paskelbtose jo nuotraukose, besišypsantis berniukas, kuris pasakė motinas, buvo tapęs gaujos narių taikiniu. Praėjusių metų rugsėjį Woolwiche taip pat peiliu buvo subadytas 15 metų paauglys, kaip pranešama artimas Keliano draugas, o prokuroras taip apibūdino kaip kerštą susijusį su gaujų karu dėl teritorijos. Naujausioje Teisingumo ministerijos ataskaitoje skelbiama, kad 2017 metais buvo nustatyta, jog maždaug 27 000 10-17 metų amžiaus jaunuolių Jungtinėje karalystėje priklausė gatvės gaujoms. Trečiadienį Goldman Sachs pranešė apie daugiau nei dvigubai išaugusį ketvirčio pelną, paremta visos bendrovės finansinių įmonių sustiprėjimu, o tai liudija gerėjančias vadovybės nuotaikas. Wall Streeto milžinės ketvirčio pelnas siekė 3,9 milijardo dolerių, tai yra 110% daugiau nei prieš metus, o pajamos 13,9 milijardai dolerių, 23% prieaugis. Pasaulinėje bankininkystėje pajamos susijusios su akcijų ir fiksuotų pajamų valiutų ir žaliavų prekyba išaugo dviženkliais skaičiais, o palūkanų normų produktų pajamos iš esmės nekito. Goldman Sachs taip pat uždirbo daugiau pajamų iš akcijų ir skolos vertybinių popierių laidavimo. Nors pajamos iš konsultavimo paslaugų sumažėjo, Goldman Sachs teigia, kad palyginus su ankstesniu ketvirčiu išaugo investicinės bankininkystės mokesčių apimtis. Pajamos iš Goldman Sachs turto ir turto valdymo išaugo dėl didesnių mokesčių, gautų iš padidėjusių prižiūrimo turto apimčių. Tačiau šioje srityje gautos mažesnės pajamos iš skolos investicijų. Rezultatai paskelbti likus kelioms dienoms iki išrinktojo prezidento Donaldo Trumpo inauguracijos.
Donaldas Trumpas, kaip tikimasi, sušvelnins kadenciją baigiančio Bideno administracijos reguliavimo intensyvumą. Goldman Sachs prezentacijoje gerėjanti reguliavimo aplinka buvo įvardinta kaip vienas iš bendrovės verslo sėkmę remiančių veiksnių. Tik žinių šią savaitę. Ačiū, kad žiūrite, spaudžiate patiktukus ir prenumeruojate kanalą. Iki susitikimo kitoje žinių laidoje. Iki!